Labas diena, su jumis kanalas Taro Akys. Sveiki visi mano prenumeratoriai ir kanalo svečiai. Šiandieną individuali taro kortų prognozė, ponė I. Jūs norite žinoti, kaipgi klostysi santykiai su naujoju draugu ir ar senasis partneris, vaiko tėvas, nekels problemų. Taigi, pažiūrėsime pirmą trumpai dėl jūsų buvusioje, po to pažiūrėsime, atsivertė. Padarumas, santoka, tradicijos. Kažkas tai susijęs su tradicijom. Korta gali įspėti, kad turite paskubėti su santoka, jeigu jos norite. Taigi, dėl stichijų suderinamumo. Su buvusiuoju jūs vidutiniškai suderinami, su naujuoju draugu. Taip pat suderinamumas yra vidutinis. Taigi, kaip ir minėjau, žiūrėsiu dėl jūsų buvusiojo. O štai ir jis pats išlindo. Šiuo metu jisai nusiteikęs, na, galima sakyti, labiau draugiškai negu karingai. Apie praeitį jisai pagalvoja. Apie vaiką matyt pagalvoja, kadangi vaiko korta. Toliau žiūrėsiu dėl jo jausmų. Jausmų aišku nėra. Matote, kokie jausmai? Jausmai labiau orientuoti į save. Jausmai yra, bet konkrečiai jums skirtų jausmų nėra. Jis pats save toks mylintis labiau. Bet vat praeities korta, tai kažkaip tai yra pasistipri. Jisai prisimena. Vis dar galvoja apie praeitį, vis dar galvoja apie jūs, galvoja apie vaiką, galvoja apie situaciją. Negalima sakyti, kad jisai, na, jau pamiršo, jau viskas čia. Ne, dar nėra išblėsę, dar nėra pamiršęs, tačiau jausmų nematau. Jo planai. Na, kažkaip mėginti prisitaikyti, manipuliuoti, save parodyti. Pakankamai egoizmo prieskonis didelis. Kažkodėl tai su pinigais čia daug kas susiję. Dvi darbinės kortos. Jis galvoja, kaip aš čia kažką tai dirbu, vargstu arba dirbau, vargau, nes čia praeities korta. Ir, na, ne va, yra tokių dalykų, kuris ten prisimena, gailisi, bet toks jausmas, žinote, kad gailisi labiau savęs. Ką jisai praradęs, ką jis investavęs, kiek jėgų tenai jisai išeikvojęs ir taip toliau. Iš karto pažiūrėsiu, ar jisai kels rūpesčių jums ateityje. Na, rodo jau vis tiek atsiskyrimą. Ne, bus daug maž harmonija ir pusiausvyra, ne, čia, kaip čia pasakyti, jums nieko nesukels tokio, kas galėtų trukdyti jums kurti tvirtus naujus santykius. Jeigu jūs tik norėsit kurti naujus santykius, gražius santykius su kitu žmogumi, buvęs nieko jums šį nepadarys. Netgi jis gali kažkokį tai pasiūlymą pasiūlyti, kažkokį daryti kaip spaudimą, pasišnekėti, lyg dėl pinigų, lyg dėl dar kažko. Na, toks kažkoks tai manevras pas jį gali būti, parašyti gali, paskambinti. Nu, vėlgi tai susiję ale šeima, ale pinigai, bet iš tikrųjų jis pats lyg dar viena koja tebėra su jumis. Taip, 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 viskas čia. Aišku, jisai nepatenkintas, žinoma, jeigu jis sužinos arba žino, arba sužinos, kad jūs pradėsite demonstruoti naująjį savo draugą, ne, jam tas nepatiks, nes šalia naujojo jūsų draugo krenta tokia aktyvi intimaus gyvenimo korta.
Na, tai kas svarbiausia? Na, jis toks, žinote, kaip pavydumas ateis, kad su jumis gali mylėtis kitas vyras. Va čia toks, sakykime, niuansėlis yra, pats ten sąmoningai, pasąmoningai gali suvokti, kad, na va, štai mano moterį, buvusią moterį, galima sakyti, štai ir užvaldė kitas vyras. Ir dėl to jisai liūdės, jis nepatenkintas dėl to bus. Bet ar jisai imsis kažkokių tokių aktyvių veiksmų, kas galėtų jums ryškiai pakenkti, nematau. Gali parašyti, gali mėginti stebėti, bet kažkaip, ar jūs galite dėl to nukentėti? Ne, ne, nematau, kad galėtumėt rimtai nukentėti. Jisai gali pirmiausia geruoju kažką siūlyti, sakyti, netgi taip tokius manevrus daryti, ar po to tai gali peraukti kažkokį pyktį. Į manipuliaciją daugiau, daugiau tokia manipuliacija gali būti, kuri jūsų kažkaip tai ryškiai neturėtų paveikti. Pažiūrėsiu jūsų pusę. Na, jūs galvojate, kad apie sunkumą galvojate, apie šeimą, galvojate apie praeitį, galvojate apie ateitį, apie įsipareigojimus, apie statote įvairiausius planus, prisimenate, kaip buvo anksčiau galvodama apie šitą žmogų. Labiau galvodama apie tą žmogų, jūs galvojate, kad buvo sunku. Buvo našta, buvo kažkoks įsipareigojimas ir buvo sunkumas. Galbūt vilčių buvo daugiau sudėta, negu tikėjotės, kaip turėjo būti dabar jausmai jūsų. Nematau iš jūsų pusės irgi jausmų, jūs tokia irgi nusišalinusi, savimi susirūpinusi, savo grožiu, savo pinigais, savo gyvenimu. Labiau jis krenta kaip vyriš, kaip tėviškas vaidmo, kaip vaiko tėvas ir tiek. Ir čia kažkoks tai, nu ne, užsidarimas, nematymas, kad kortos nemato, kad iš jūsų pusės galėtų kokie nors jausmai jam atsiverti. Todėl matyt, kad jūs dabar jau apie kitą galvojat žmogų. Dabar dėl ką jums daryti reiktų. Na, į jo pusę nereikėtų priimti jokių pasiūlymų, ten kažkokių švelnių, ne. Žodžiu, jeigu jūs gausite iš savo buvusiojo kokį nors pasiūlymą, ale tai labai jau draugiška, arba galbūt netgi, ar galbūt, jeigu ten su moterim kokia nors pas jį atsiras tokia kaip pauzė, tai gali netgi jis padaryti tokį manevrą, kad jums nu, kažkaip mėginti, o gal pabandom, o gal susitinkam, o gal tai jums nepriimti tokių siūlymų. Ar su juo gali būti dar ateitis? Įrodo išėjimą, dėje rodo išvykimą. Įrodo visai jau kitus žmonės, tai kaip vyras jis nukirstas, viskas vyksta permainosi ir jūs dabar užsidariusi, jūs vieniša, jūs jo nenorit prisileisti, jau kaip ir teismai, įstatymai, galima sakyti, ten kokie nors alimentai, dokumentai ir viskas. Bet kortos ir nerekomenduoja buvusiojo labai arti prisileisti. Tai va taip yra. Bet neatmestina, žinokit, kad jis gali kažkaip tai sugalvoti, na, vėl jumis manipuliuoti, ar ten kažkaip kviesti susitikti, o gal susitaikyti. Tai va, jei toks momentas bus, būkit labai atsargi, ką jis iš to nori gauti. Na, jis gali ateiti gyvenime pas jūs toks momentas, kai jisai gali norėti susigražinti vėl į vietas vaiką, santoką, jūs, stabilumą. Jis gali pagalvoti. Va, jam pasunkės, ten su moterim ta pablogės situacija, kurią jis turi dabar. Ten, nu, kažkas bus nelabai gerai. Nu, tai gali. Gali jisai taip tokius manevrus. Ar tai bus nuo širdu? Nu, va, čia jūs krentate. Dėl patogų nebus nuo širdų velnės su patogumu, tai yra nauda savo. Tai už tai kortus ir sako, pagalvokit 100 kortų. O dabar jau pereisiu pažiūrėti dėl jūsų naujojo draugo.
Taigi, jūsų naujasis draugas. Kažkaip tai rodo per atstumą bendravimą, bet rodo norą su visų intimumu rauti iš vietos, bet negali. Lyg už tvaros jis būtų, o čia irgi gaublį laiko rankoje susirašinėja. Tai yra informacijos ieškojimas, ryšių ieškojimas, strategavimas, planavimas. Žodžiu, jūsiškis dabar galvoja, kaip greičiau su jumis susitikti, parliekti ir turėti intimius santykius. Jam labai dabar šitas svarbu kažkaip. Na, gal tas atstumas, žinoma, žmogų taip veikia. Beje, jis kažkoks tai užsiblokavęs. Galbūt korta tokia... Aišku, klaida bijo jisai padaryti, bet nori su jumis būti, nori parlėkti, nori turėti jūs ir matyti labai aktyviai bendraujate socialiniuose tinkluose, tiesiog ugnis eina. Tai va taip matau. Dabar dar pažiūrėsiu, dėl ko šitas užsiblokavimas toks yra. Iš vienos pusės užsiblokavimas praeities kvailystėm gali būti arba naujom kvailystėm. Po to atkreipčiau dar dėmesį, yra tokia informacija dėl jo ir jūsų sūnaus sutarimo, atkreipkite dėmesį. Ir dar informacija tokia, kad laiko švaistimas bijo kvailystėm be švaistyti laiko. Jisai matyt, na žiūrėsiu toliau, galbūt tikrai jau nori šeimos ir tiesiog yra praradęs daug laiko ir bijo jį tą laiką prarasti toli, na dar daugiau, bijo kvailystę kažkokią padaryti. Kokie to vyruko jausmai? Na, stabilus, galima sakyti, šventiški, nori susitikti, nori būti, nori po vienu stogu būti, nori kartu gyventi, oi, nori... atsinaujinimo, atsigavimo jūsų santykiuose. Visko nori. Nori kažkokio tai sprendimo, nori ribų, nori įstatymų nustatytų kažkokių tai griežtų ribų. Griežtai namų, griežtai matyti šeimos. Na, žiūrėkime, kas įeina į tas ribas. Darbas. Iš kitos pusės kortos rodo, kad riboja darbas. Bet jisai mėgina visai viską daryti, kad tai nebūtų kliūtis. Seka, žiūri, iš akiračio stengiasi jūsų nepaleisti. Matyt, žinutės rašo ir skambina, kada tik tai gali. Kokios dar čia ribos yra? Meilė. Dėl meilės pasirinkimų kažkoks gudravimas dar pas jį yra. Nori susitikti. Dabar žiūrėkim, kas per dobė, laukimo dobė, laukimo šeimai ir santykiams dobė, iš vienos pusės, taip žiūrint, plačiai pasijau ir čia yra rodoma per ilgo užsilaukimo ir šeimos nebuvimo dobė ir problemos tabė, ir todėl jisai iš tos dobės dabar skubiai lipa. Dobė čia perkeltinė prasme, todėl, kad jisai užsilaukė, va čia užsilaukė vaisių, aš vis dar toks jaunas, aš dar galiu, aš dar suspėsiu, o žinote, šiandien jau jis galvoja, kad jisai kaip ir vėluoja. Taigi, vėluoja su šeima, yra pavėlavęs, pas jį yra toks pojūtis ir jis nori greitai iš to jausmo lipti, nori skubinti įvykius, laukti nebenori. O situacija yra tokia, kad jisai kitoj šalyje sakėte ir va čia tos laukimo kortos ir va nesueina viskas taip, kaip jisai norėtų. Kokie jo planai? Taip įdomiai, kortas parodė, kad jisai ar tai užbaiginėjo, ar dar užbaiginėja kažkokius tai senus santykius iki pat galo. Tai gali va toks niuansas būti, kad jisai nebėra pasirengęs kitai moteriai duoti šanso. Ne.
Tai čia nereiktų šitos informacijos jums paimti širdį dėl kokios nors kitos moters. Ne, jisai nebenori šiuo metu, nebenori kitos. Jeigu ir turėjo, jis santykius nori pabaigti, uždaryti, jokio šanso, jokio sekso su ja, jokių pasimatymų daugiau, jokių galimybių. Tai yra viskas. Jam nebesusiderina. Dabar dėl ko taip yra, pažiūrėkim dar kartą. Todėl, kad jį yra trauka pas kažkokią gražią nuostabią moterį, greičiausiai tai yra pas jūs, bet jisai negali. Yra dar įsivėlęs, liūdi, ilgisi, svajoja, svajonę sunku patenkinti. Na ir dar bendravė, čia jau toliau istorija kortos pasakoja apie žmonės, kurie jį supa aplink ten jo gyvenimą, kurį jis turi susidaręs, susikūręs, yra dar kitų žmonių, su kuriais jis turi kažkaip tai dabar sudėlioti iš naujo santykius. Su tom moterim, su kuriom jisai susitikinėjo, bendravo, jis vėl turi sudėlioti kitaip santykius, kad neišlystų ateityje tos moteris kaip, sakykime, grėsmė jūsų porai, ar ne? Tai yra toks niuansas, kad jisai šiuo metu tvarkosi, nuoširdžiai tvarkosi tokius reikalus, tačiau galbūt jums čia viešai to nesako, jis slapta žiūri, stebi, nori viską susitvarkyti. Taigi, atkreipiu dėmesį, kad jisai mėgina visgi kurti planus su jumis, bet dar tebe tvarko ryšių ir santykių pabaigimo procesą su tam tikrais žmonėmis, su kuriais jisai bendravo galbūt ir tampriai, ir ilgai, ir aktyviai anksčiau prieš jūs arba jūsų pažinties pradžią ir panašiai. Tai va, žinokite tokį dalyką. Dabar žiūrėsiu, kas dėl jūsų. Na, jūs irgi galvojate ir dėl šeimos, ir dėl atsigavimo, tik dabar žiūrėk, kas ta moteris šeims, iškiu, dvi net moteris. Jūs matyti, turite savo rate ar tai draugių, ar giminaičių, ar bendradarbių, kažkokių tai svarbių moterų, su kuriom aptarėte, na, savo gyvenimo tam tikrus svarbius momentus. Tai yra asmeninio gyvenimo, šeimos gyvenimo momentus. Pasikalbat, pasišnekat. Labai tikėtina, kad tai giminaitės arba tai labai artimos jums draugės. Kągi jos jums šneka? Jos šneka apie šitą vyriškį. Štai ir iškrito apie jūsų vyrą, vaiko tėvą. Žodžiu, jūs su jom dar įtraukėte pokalbį ar apie jį. Apie jį, apie jo priklausomybės, apie jo blogybės, kaip jisai pasielgė, taip toliau ir taip toliau. Plius jūs galite dar galvoti apie savo buvusio vyro, kažkokias tai moteris arba moteris, su kuriais dabar susitinka. Jums lygiai taip pat visiškai dar viskas išblėsę nėra, kaip ir buvusiam partneriui. Dabar jūsų jausmai naujam žmogui. Jūs irgi gudriai laukite. Gal parveš pinigų, gal pastatysim šeimą, gal ir šeima bus, gal ir vaikas bus, gal dar kažkas. Jeigu pas jūs šmestelėja mintis, kad reikėtų kuo greičiau vaiko, na, žinote, nebloga mintis. Maniau, kad kortos galbūt jos čia įspėjimų kokių didesnių duos. Bet nebūtų labai bloga mintis netgi ir su neštumu skubėti. Iš vienos pusės rodė jau santoka šeima. Ar vis dėlto reiktų greičiau tuoktis? Taip. Būtų vis dėlto geriau, jeigu jūs jau norite šeimos, santokos ir visko,
labai tempti laiko nereikėtų. Dabar pažiūrėsiu, ar vaiko reikėtų greičiau. Nu, vat, santokoj, rodo vėl santoką. Vaikas turi gimti santokoj, jeigu jau vaiką turėti. Toliau žiūrėkime, ar vaikas vėliau, sakykime, po kokių 3 metų. Taip, labai būtų irgi neblogai. Trejetukas ir iškrito iš karto perspektyvoj. Tada jūs būtumėt labiau apsaugota. Kodėl kortos nuo ko apsaugota? Nuo nepasirengimo tam tikroms senoms schemoms. Suprantate, senos schemos, kas tai yra dabar? Tai yra tada, kai tarp žmonių gali atsirasti momentų santykiuose, kai dingsta tarpusavio kažkoks tai, na, ar aistra, ar jausmas nebetas, ar supratimas kitoks, kai reikalinga kažkokia tai pagalba. Kai nebėra tos romantikos, kai tenka nusileisti ant žemės, kai jau nebeplaukiojam padebesiais, tai va. Tai būtų, jeigu norite šeimos santokos, tai būtų pakankamai išmintinga tuoktis greitai, neatmeta kortos, kad būtų kažkas čia blogo ir vaiką greit turėti, bet maždaug 3 metus luktelėti tik tada planuoti vaiką būtų dar išmintingiau. Todėl, kad matau, kad jūs nebūtinai susitvarkysite su tam tikrais santykių iškilusiais klausimais. Gali iškilti problemų, kurias bus spręsti sunku, jūs pradėsite nervintis, blogai miegosite, prisigalvosite, gali pavydo kokie jausmai užplūsti, dar kažkas ir dar kažkas. Tai va, jums gali pritrūkti išminties, išlaikyti ir šeimą, ir santoką, ir apskritai šituos santykius stabiliam, geram lygmenį. Matote, kaip yra. Kortos nori jūs apsaugoti. Jeigu jūs paskubėsite pagimdyti vaikelį, žinoma, čia džiaugsmas, sako, nu viskas būtų čia neblogai, bet čia šiek tiek sunkesnis kelias, todėl kad jūs dar ne viską matote. Taip, aš pasakiau, ne viską matote ir iš karto atsiverčia žinias korta, tai yra paslaptis. Jūs ne viską matote situacijoje, jūs ne viską matote santykiuose, jūs dar ne visą tą naująjį žmogų matote. Ir jūs dar dorai neturite, va, irgi blokas, neturite net supratimo, kaip su juo būtų gyventi kasdienybėj, kartu keltis, dieną naktį ten būti kartu, valgyti kartu, miegoti kartu, visą tą būti, spręsti kartu finansus, problemas, jūsų sūnus čia pat, kaip, nu, suprantate, įsivaizduoti mes galim vieną, kad bus taip ir taip. O čia kortos rodo, kad bus to nervingumo ir bus visai kitaip ir bus momentų, dėl ko jūs pradėsite nerimauti ir netgi abejoti. Todėl ir sakoma, tuoktis galite. O kodėl reikia tuoktis paskubėti? O kas jeigu vėliau? O jeigu vėliau vėl atsiranda kažkokios paslaptis ir dar kartą paslaptis ir dar kartą paslaptis. Suprantate, jeigu jisai siūlo santoką, jūs norite labai tuoktis ir santokos, tai netemkite nei vienos dienos. Suprantate, nepadarykit kvailystės kaip kitos moteris. Ai, tai čia kažkoks tai buvo suknelės gražios negavau, ai, tai dar ten svorio reikėjo numesti, tai nu, visokių nesąmonių prisigalvoja. Žodžiu, temti laiko negalima. Norit santokos, vyras siūlo, norit santokos. Reiškia, tuokėtės čia ir dabar. Bet dabar aš dar pažiūrėsiu dėl finansų. O matote, su vaikeliu, kaip yra, jeigu per greit paskubėsit ir po to išlys problemėlės visokios santykių, kad kartais nepradėtumėte gailėtis. Nes čia kortos rodo, kad bus pas jūs krizinių momentų pačioje savyje. Jūs turėsite kaip moteris surasti išminties, išlaikyti santykius. Va, o kas čia dėl santokos, jeigu nepaskubėsite? Vėliau atsiras tam tikri kiti niuansai, dėl ko galbūt ta santoka
nusites arba pasiūlymas nuplauks. Tai va dėl to. Tai būtų tikslinga tuoktis greičiau, tačiau pradėti vaiką planuoti maždaug po kokių 3 kartų gyvenimo metų, nes prisiminkit, jums trejetukas ir iškrito. Aš paklausiau po 3 ir iš karto iššoko trejetukas. Tai va, reikia protingai, dabar jums yra didelis šansas, matau, susidėlioti protingai visus įėjimus. Va, ir pasiruošti būti stipriai protingai moteriai ir dėl kiekvieno ten charakterio kokio netitikimo nepradėti kelti kažkokių priekaištų, isterijų, nervingumo ir taip toliau. Toliau aš norėjau dar pažiūrėti, dėl finansinio momento norėjau pažiūrėti. Va, ir šoko finansai vėl. Žiūrėti, laikyti, neatiduoti ir neįsivelti, kur nereikia. Dabar žiūrėkite, turite gerai apgalvoti stabilumą, finansinį savo stabilumą. Kaip jums finansiškai stabiliau, taip jūs darykite. Arba tegul jis tada prieš santuoką ima vienas paskolą, kaip sakėte, nori pirkti namus ir tada jau. Bet kokiu atveju, reiškia, tenai, jeigu jau nepasisektų santykiai ir kada nors norėtumėt vis dėlto iš tų namų išeiti, nu tada ir išeina, tada jo ten tie namai. Jeigu jūs norite bendrų namų, tai vis dėlto skubinkite vedybas, tada kaip ir imate lyg ir bendrai, reiškia, kažkokią tai paskolą namams. Tada jūs turite kažkokį tai didesnį užtikrintumą į tuos namus. Tik, na, žodžiu, nuspręskite, kokia bus dar jo pozicija. Tai, žodžiu, viską apgalvokite gudriai pati sau, kaip naudingiau jums. Taip ir darykite. Ar jums naudingiau, kad jis pirmą pasimtų paskolą ir po to jūs tuoktumėte su juo? Ar naudingiau, kad jūs pirmą tuoktumėtės, nes kortos rodo greičiau tuoktis ir tik po to įsimtų paskolą. Tai vat pažiūrėkite dar finansinių požiūrių, finansinio naudingumo požiūrį, pažiūrėkite, kaip jums geriau. Taip ir stengtės padaryti. O ar geriau greičiau tuoktis? Gerai būtų greičiau tuoktis. Greičiau tuoktis, tapti žmona, po to mama, jis paimtų paskolą, būtų namai, būtų bendri namai ir kaip jūsų finansinė. Taip, jums tada pagerėtų finansinė situacija ir tai yra jūsų labai puikus šansas. Tai yra jūsų šansas. Taigi tuokitės kuo greičiau ir viską darykit kuo greičiau. Kuo ilgiau tempsite, to šansas nutols. Nieko nebijokit, kaip sakoma, jeigu neužtenka suknelėj pinigų, tai greičiau susirašykit ir be suknelės. Norėsit ištaikingų vestuvių, nueisit į bažnyčią ir po kelių metų padarysit vestuvės šitas bažnytinės, jeigu jums to reikia. Bet oficialiai užregistruoti santoką paskubėkite, jei jūs to norite. Tai yra jūsų šansas čia ir dabar. Bet sakau, kortos rodo, būkit pasirengusios. Pasirengusi, kad jūsų vėliau gyvenimas, žinoma, nebus toks, kaip jūs viską įsivaizduojate. Teks mažumėlę susidurti su tam tikrais kriziniais momentais jūsų santykiuose. Ar iš tų krizinių momentų pavyks išbristi? Na, vėl sako, proto, reikia proto, visur galvoti, visur pajungti mąstymą, visur apgalvoti žingsnius, visur galvoti, ką sakai, ko nesakyti, stebėti situaciją, valdyti situaciją, seksualumą valdyti. Nu, čia reikia išmintinga moterimi būti. Dabar žiūrėkite, transformacija jums rodo. Kas numirs? Ir kas atsiras? Naujas lygis jūsų gyvenime gali atsirasti. Daugiau pinigų, galimybių, gali ir vaikas atsirasti.
Bet vėl, šalia vaiko žmogus gulintis rodo intervalą. Matote kaip? Jisai neturintis vaikų, neturi patyrimo, kaip yra su vaikais. Jisai gali sakyti, kad aš noriu vaikų, o po to jau čia yra tokia korta, kai nuleidžiu galvą ir nebenoriu žiūrėti tai, ko aš norėjau. Tai yra ar tai pavargimas, ar tai ne taip situacijos supratimas ir prieimimas namuose. Ir toks kažkoks tai laiko tempimas ir atitolimas. Aha, gali atitolti nuo jūsų. Va, ir galite apsipykti. Vat, kodėl rodo vėl krizinį momentą? Jeigu jūs būsite išmintinga, jūs viską susidėliosite savo naudingą linkme. Nepamirškit, kad jūs dar turite ir vyresnį vaiką. Tai va, tai būtų jums išmintinga, kuo greičiau tuoktis, o su vaiku ir nėštumu, jeigu įmanoma, dar pratimti apie 3 metus. Apie. Tai vat, va taip kortos patarė. Aišku, kortos yra tik patarėjas, tik patarėjas. Jūs galite daryti kaip tik norite, kaip tik išmanote, netgi priešingai galite daryti. Bet aš jums sakau, bus taip, kaip sako kortos. Nes kortos tai neklysta. Čia aš galiu išsidėlioti ir kažko tai pražiūrėti, nepamatyti. Tarologas gali kažko ten nepastebėti, nesusikaupti, ties kažkokią kortą ryšio nepamatyti. Bet vat, ką jau pamačiau, ką pasakiau, ką kortos sako, tai yra, taip ir yra. Todėl aš rekomenduočiau įsiklausyti į tai, ką sako kortos. Dabar pažiūrėsiu, galbūt kortos dar jums duos kokių nors patarimų. Transformacija. Vėl jums iškrito mirties korta. Kažką teks palaidoti, su kažko teks atsisveikinti. Čia neįsigaskit, čia gali būti ir perkeltinė, aišku, prasmė. Ir dažniausiai tai būna, tiesioginė prasmė būna tik tada, kai žmogus jau konkrečiai nori sužinoti apie tokius dalykus. Čia turės būti pasikeitimas. Reiks kažką tai... Ką reikės atsisakyti? Na, kažkaip tai į praeitį jums pas jūs išeina blogi dalykai, žinokite. Palaidoti teks visokius gudravimus, pasiaukojimus. Nereikės tiesiog to daryti. Sukčiavimus kažkokius. Gali būti, kad ir iš virkų kitų pusės va, tas dings. Dabar kas atsiranda, nes į vietą kažkas atsiranda. Bet atsiranda kažkokia tai... Atkreipkite dėmesį dar į savo sveikatą, pažiūrėsiu, ar tai sveikata. Įvertinkite labai savo sveikatą. Ir savo vaiko sveikatą atkreipkite dėmesį. Stebėkit. Čia gali ir sveikatos, ir dėl sveikatos, ir dėl pinigų, ir dėl vaiko, nes du vaikai, ir dėl žinių. Žinote, gali kažkokios tai žinios, būkit pasiruošusi visokiom žiniom. Gali visokios žinios pas jūs ateiti, kurios gali sunervinti, nuliūdinti. Dabar kokio tipo tos žinios gali būti? Finansinės arba šanso. Čia netgi ir sužadėtuvių žiedo korta yra. Taip, kad kortos dar kartą jums išmeta šansą, kurio jūs negalit pražiopsoti. Čia laiko pinigėlį, čia laiko pinigėlį. Kaip sužadėtuvių žiedą, kaip pasiūlymą, kaip įėjimą į geresnį gyvenimą, kaip į materialiai geresnį apsirūpinimą. Jūs dabar užsikabinote už neblogo šanso, tik tai nepasidarykite klaidų. Galit greit tuoktis, nėštumą atidėkit, kad paskui tikrai patikrintumėt, ar šalia to žmogaus galite kasdien būti. Nes, aišku, jeigu nėštumą pagreitinsite, po to jau kelio atgal nėra.
Jeigu toliau santykiuose vis dėlto išminties jums pritrūks ir santykiai nutrūktų, tai suprantate, jūs atsidūrėte tada dar sunkesnėje situacijoje, negu jūs esat šiandien. Šiandien ir taip su finansais ne kažką, o jeigu dar mažas vaikeliukas ant rankų lieka. Taip kad aš dar kartą sakau, tuokėtės iš karto, kad ir kaip žiauriai skambėtų, aš vis tiek atsiprašau iš anksto jūsų, tuokėtės iš karto galvokit apie skyrybas. Kas būtų jeigu? Ką aš darysiu, jeigu bus vis tiek blogiausias man variantas? Vat kai tokius saugiklius susidėliosit, tada jūs būsit išlošusi. Ir tada jūs būsit niekur neapsirikusi, pagerinusi savo gyvenimą, susigaudžiusi šansus, išbandžiusi, susitvarkiusi, materialiai geriau įsitaisiusi, paramą iš vyriškio gavusi, reiškia, bet kokią ir emocinę, ir finansinę galimybę. Tik svarbiausia, tos galimybės pirmiausia nepražiopsoti, o po to nesugadinti. Aš šiaip džiaugiuosi jūsų visų to kortų išdėstymu, todėl kad jau labai seniai bekrito moterims tokie geri šansai vyruko atžvilgių. Jūs galit pasinaudoti šitą progą. Bet ir vėl sakau, kortos nerodo, kad čia bus viskas amžinai taip gerai. Bus dobių, kurioms, iš kurių išbristi, prireiks jūsų moteriškos išminties. Jeigu jūs jie nepasinaudosite, nutikti gali žinoma visaip. Todėl reikia turėti saugiklius. Ne vien jausmais vadovautis ir sakyti, kad meilė nugalės viską. Nieko jinai nenugalės, visada reikia sveiko proto, reikia ir pinigų, reikia ir praktiškai viską žiūrėti, žodžiu, reikia į viską žiūrėti blaiviai ir su pusiausvyra. Ko aš jums baigdama linkiu, apkabinu mielą į... Linkiu teisingų sprendimų ir pasirinkimų, linkiu sėkmės ir palieku su paskutinė nuostabė šanso korta ir tokia kaip ritualinė. Tegul bus jums viskas gerai, sėkmingai, apgalvotai, korta materinė, ne jausminė primenu. Galvokit viską ir per finansinę prizmę, ir per kūnišką, per žemišką. Taigi. Apkabinu, su jumis buvo kanalas Taro Akys.